Labas draugai, labas labas visiems. Iš pirmo karto nepavyko, bet geriau vėliau negu niekada. Labas Valdai. Labas Danai turbūt. Labas visiems, šiek tiek luktelnėm, kol prisijungs daugiau žmonių. Senai kažkaip vedžiau live. Taip, gerai. Matau jūsų komentarus, matau jūsų pasisveikinimus. Sekmadienio vakaras. Gal pavyks panardyti ir pamastyti apie kažką giliau. Tiesiog pasilgstu jūsų, iš tikrųjų man kartais to trūksta. Turbūt dėl pačio savęs, nes man smagu, nes per jūsų klausimus aš augau pats kaip asmenybė. Todėl šiek tiek palaukim, gal kaip 100 prisijungs. Nes Facebookas kažko tai neleido iš pirmo karto, tai manau, kad šiek tiek turės persiorientuoti žmonės, kad ta, kurie prenumeravo transliaciją, kur pastatė priminimą, jinai neveikia, o veiks dabar šitas. Ištrinsiu šitą. Kaip man nepatinka tokie dalykai, ne, suplanuoji, jūs padarot kažkokią tai veiksmą, pasidalinat viską ir paskui viskas tas dingsta, viską iš naujo. Oi, tas Facebookas, aišku, ką mes darytume be jo. Taip. Gerai, liuks jūsų 70 jau. Okay, super. Palaukėm 100 ir gal kokią nors, žinot, kartais užtenka vieno vakaro. Keletos valandų, kada tu pamastai, ką nors panardai, jau, kaip aš sakau, giliai, ir tai pakeičia tave. Ir pakeičia tave galbūt visam gyvenimui. Todėl reikia galvoti, reikia mąstyti, reikia nardyti. Kaip nebesinorėtų paprasto lengvo atsakymo, ne, pasakyk, ką daryti, jeigu žinočiau konkrečiai, ką daryti, bet visgi. Gyvenimas, niekas nesakė, kad gyvenimas bus lengvas. Jis įvairus, įvairus. Gerai. Evaldai, Virginija, Neringa, Irena, Osvaldai, Audronė, Sandra, Vitalija, Tangyra, Rasa. Taip, visų jūsų daug, super, smagu. Tai aš tikiuosi, mes šiandien ką nors tokio, žinot, Aš bandysiu tai, kas man ateina, o jūs uždavinėkite klausimus, į kuriuos gavę atsakymą, jūs galėsite savo kažką gyvenime pakeisti, gauti, arba tapti laimingesni, arba pasiekti savo tikslų, nes tada yra prasmė. Aš kartais gal būnu labai toks, gal grubus, jo, nes, pavyzdžiui, sakau, kad žmonės nemėgsta mąstyti, toks kaip ir įžeidžiu, ne, kažkuri dalį. Žmonė. Arba žmonės nemėgsta nardyti, yra kapstyti giliai. Ja, ir taip toliau. Bet, nu, kodėl ne? Kodėl aš negaliu to pasakyti, jeigu aš toks, o kiti kitokie. Taip, ok. Kol aš nematau kažkokių klausimų jūsų, kurie būtų gilus, įdomus, ne tik tai jum, bet ir man. Čia, kaip būt visiems, turi būti linksma, ne? Jums kartu turėtų būti čia įdomu. Kartu ne man vienam, ja, ir ne jums. Tai noriu pasakyti tokį dalyką labai įdomu, ne? Gal kartais atrodo, kad aš tik kalbu apie problemas, bet, nu, dėja, pasaulyje problemų daug, žmonės nesijaučia laimingi, jų siela neskraido, jie nežino, ko nori, jie nežino, kaip realizuoti savo potencialą, gyvena labai tokiam neįsivyšiusiam emociniam intelektui, ne, pilniai kupiniai visokių emocijų, dažniausiai neigimų, kurios neleidžia priimti teisingus sprendimus, nemoka sukurti teisingą aplinką, atrinkti draugų, surasti antrą pusę tinkamą ir taip toliau, taip toliau. Ir dėl to be abejo man tenka kalbėti, nu, sakykime, apie problemas. Bet tai ne problemas, o turbūt sprendimai. Nes, nu, žinot, apie problemą kam kalbėti, ne, nu, yra taip. Nu, aš nelaimingas ir ką čia pasakoti, ir taip, aišku.
Gerai, matau jau, kad pradėjote rašyti klausimus. Super. Ok, tai dabar ką norėčiau pradėti nuo tokio įvado. Tai labai dažnai atkreipiu dėmesį, neanalizuodamas žmonės, kad vienus žmonės ridena pasaulis, o kiti bando periderinti jį. Ir kontekstas čia tame, kad žmonės laukia, kada gyvenime, tas pirmas tipas žmonių laukia, kada jų gyvenime kažkas atsitiks ir tik tada imasi sprendimų. Kodėl, koks skirtumas kodėl? Dėl kokių čia vaikiškų traumų ar ten įsitikinimų, ką mums, nežinau, ten davė religija ar tėvai ar visuomenė, nesvarbu. Svarbu, kad yra žmonės, kurie reaguoja į pasaulį. Jie dažniausiai gyvena problemose, nes, nu, taigi tu jų lauki. O jau manau, kad gili analizė jau bet kokio žmogaus, ne, yra knygų parašyta, nežinau, nuo filosofų laikų, nuo visų romėnų ir net anksčiau, kad nu, pasaulis yra įvairus ir jisai mus mokina per problemas, jeigu mes nesiruošiam gyventi jame, va tokiam. Žmonės nėra geri, blogi. Žmonės yra įvairūs. Manimas, kad jie geri, arba manimas, kad viskas bus gerai, arba ten ir taip toliau, mus veda į prarają. Ir dėl to tie žmonės, kurie daug ką veikia gyvenime, jie turi daug patirčių, jie pasidaro tokias išvadas. Kas nėra aktyvus gyvenime, neturi daug patirčių, jam tenka remtis kitų žodžiais, ne, arba kitų patirtimi. Nu, bet čia normalu visiškai. Ne visiems reikia čia, nežinau, pamatyti 100 šalių ar padaryti 100 verslų. Todėl būkite atsargus, jeigu jūs gyvenat, jo, kad jūs ridena pasaulis, tai yra įvyksta įvykiai ir tada tik jūs sprendžiat, o ne jūs bandat periden, ta prasme, kad jį suvaldyti, sukontroliuoti, padaryti tokį, kad jis būtų, kaip jūs norit. Čia gerąją prasme, ne diktatūra, ne prievarta, ne? O ta prasme, kad nu, gyventi su tais žmonėmis, kuriais man patinka būti. Suprantat? Arba gyventi ten, kur man patinka. Dirbti tai, ką, nuo ko pas mane džiaugiasi širdis. Ne? Eiti prie tokio gyvenimo. Tai ir yra ta, kad jūs ridensit jį, jūs pasirenkat. O jeigu ne, tada pasaulis ridens jūs. Nu, yra tokia frazė, ne, kad arba bandyk įgyvendinti savo svajonę, arba tave pasamdys dirbti žmogus, kuriam tu padėsi įgyvendinti jo svajonę. Nu, bet čia toks labai primityvus. Čia tų visų koučerių, visų tas, nes pardavinėtgi kažką reikia. Tai va tokia frazė visokiom. Labai gerai primaitinti tautą. Taip. Eglė klausia, ar jūs pats laimingas? Kaip kada? Stengiuosi būti vis daugiau. Vienas mano mokytojas sako, nu aš visą laiką sako laimingas. Ne, visą laiką motivuotas. Aišku, jam 50 su truputuku, tai aš turiu dar laiko. Bet aš skaitau taip. Jeigu 80 procentų laiko savo gyvenimą, tu jautiesi laimingas, tai yra, kas yra laimingas. Nu, darai, ką nori. Vieni mėgsta čilinti. Nu, čilinti ir ten poilsiauti, ja. Kiti mėgsta plepėti, kiti mėgsta ten, žinau, vaikščioti gamtoje, kiti mėgsta dirbti, kiti mėgsta, nežinau, keliauti. Na ir eiti prie to. Tai manau, 80 procentų, jeigu dienos metu ar nu, gyvenime, savaitė, mėnesis, jo laiko, jūs laimingi, manau, aukštas, labai aukštas pilotažas. Taip. Čia Tomas klausė turbūt apie kriptovaliutą, apie P-Network kasimą. Nežinau, negaliu atsakyti, nežinau atsakymų į jūsų klausimą. Laura klausė, kada galėsim keliauti vėl laisvai ir kas bus su vakcinom jūsų nuomonė? Čia Anglija labai žada greitai jas įsileisti, net be licencijų. Nu, žinot, noriu tai pasakyti, kam iškyla toks klausimas, Laura, ne aš plačiai. Žmonės dažnai bijo, ko nežino. Bet tai, ko jie nežino, nebūtinai baisu. Iš esmės. Aš, pavyzdžiui, nesu specialistas, farmacininkas, ne, ar daktaras, ar kaip čia vadinasi, ar skiepų ten kūrėjas, ne, kad aš galėčiau bijoti arba norėti. Aš nenoriu skiepų, bet ir nebijau jų. Jūs suprantate skirtumą, nes aš nežinau. Žmonės dažnai nežino ir bijo, arba nežino ir nori jų. Pavyzdžiui, nebijo. Sako, greičiau išrasiu, paskiepysiu visus, čia ir bus gerai. Nu, man tai ir tie kvaili, kurie bijo, ir tie kvaili, kurie nori. Jeigu jie nesupranta, kas tai yra. Aš stengiuosi kažkaip balansuoti, ne? Man atrodo, tai protingiau, ne? Galva iš tikrųjų, nu, yra skiepų, kurie naudingi, galbūt tas pats, nežinau, penicilinas, dar kažkas, kas kritinėse situacijose gelbėja, be abejo, jis nereikalingas, jeigu tu turi puikią imuninę sistemą,
Jeigu tu maitiniesi sveikai, jeigu tu esi laimingas, psichologiškai stiprus, ne, imunitetas pas tave galingas, tai tau išvis nieko nereikia. Bet būna gi ekstra variantų, todėl sakoma, gydomas tam, kad gydyti. Todėl keliauti galima ir dabar. Tiesiog tai yra pasunkinti variantai, kad persėdimai, reikia karantinuotis, todėl tas, kas nori judėti, kas turi svajonę, kas nebijo pripažinti savo, ko nori jo siela, jo tai nevaržo, jis suras būdų. O tie, kas nenori, jiem atsirado dar vienas būdas nieko nedaryti. O, dabar, vat kada nors tada, vat tada, nuo naujų metų, va, dabar apie naujus metus galima svajoti. Nuo kitų metų jau galima, jau 4 mėnesiai liko, jau galima, nuo kitų metų. Tai čia tas pats. Viską jūs galite keliauti ir toliau. Taip yra situacijų, ten sakys kažkas, va, iš Rusijos neišleidžia, taip toliau. Nors aš matau, kad privatus lėktuvai skraido ir jūs galite nuskristi už 4-5 tūkstančius eurų, ten, jeigu jums reikia, jeigu jūs toks mastas. Skraido lėktuvai, galite atsisiųsti savo flyer radaras, yra flyer apsas ir matot, kiek lėktuvų skraido. Pilna. Todėl reikia ieškoti sprendimų, o ne pasiteisinimų. Dainius klausė, kokia jūsų nuomonė apie knygą? Greitkelis link milijono. Aš jos neskaitęs, bet vien antraštė kelinti juoką. Nu, kaip tai gali būti rimta? Nu, kaip taip gali būti rimta? Greitkelis. Tap milijonierių per ten 3 mėnesius ir taip toliau. Nu, taigi čia tik tam, kad parduotų knygą. Sandra klausia, kaip manote apie praktiką taip, kai kurį laiką visoms situacijoms sakyti taip, yra netoks filmas, taip, su Jimu Keri, man atrodo. Kuris, ai ne, su to Murphy, kaip jis, komediantu, juodaodžiu, kuris parodo, kaip pasikeitė žmogus gyvenimas, kai jis viską sakė taip. Žiūrėkite, Sandra ir visi kiti, nu įdomu, ne? Nu, reikia nepamiršti, ne, kad nu, mūsų pasaulis nu, nėra toks kaip pasakoje arba filme, ne, kad nu, sakysi taip, eik per raudoną žibintą ir taip toliau, arba ten išgerk, nežinau, benzino, ne? Nu, juokinga. Bet jeigu žiūrėti adekvačiai, aš taip juokauju, Sandra, aš suprantu, kad taip nemastai. Jeigu žiūrėti adekvačiai, labai geras posakis, ne, kad sako, jeigu nori tapti milijonierium, sako, reikia viskam sakyti taip. Tai yra visiems pasiūlymams, visiems žmonėms, viskam taip, nes nu, reikia daug daryti ir dirbti, rizikuoti, kryst, griūti, nu kaip kitaip. Tai yra kelias, kurį turi praeiti. Nėra sportininko, kuris yra pasaulio čempionas, nepatyrusio ne vienos traumos. Nėra. Tiesiog neįmanoma. Aš net nežinau statistikos, bet nėra. Ir galiu susilažinti iš milijono. Todėl pradžiai, kad tapti milijonierium, reikia sakyti viskam taip. O kai milijardierium, kad tapti, reikia sakyti ne. Reikia jau kitaip. Tai va čia toks kaip šiek tiek ne, reikalaujantis paaiškinimo irgi. Taigi, taip reikia išmokti sakyti, nes žmonės dažnai turi baimę. Ir jiems sako, surizikuojam, padarom, pabandom. Ne. Kodėl? Nežinau, kodėl bijau, kaip aš kalbėjau prieš tai. Jo, nežino, ko bijo. Tai vat, tada reikia mokintis kitaip. Bet dažniausia, nu galbūt dabar jauna karta gal ne tokia jau. Jinai drąsesnė, atviresnė, ir tai rodo visi tie socialiniai medija, ne, TikTok, Instagram, kad jie nesigėdija. Pagalvokite, ten, žinoma, mano mokykloje ateiti prie lentos ir ten atsakyti kažką, gal net tu ką moki, tau gėda. Dabar žiūrėkit, ką daro jaunimas, šoka, dainuoja. Pasikeitė jie. Jiems pasakyti taip lengva. Čia daugiau klausimas iš vyresnios kartos, nes tas taip vyresniai kartai, nesakau, kad klausimas, bet daugiau rūpima tema, nes religinis ir tas nu, socialinis, kas buvo, nu tarkim, prieš 20, 30, 40 metų, net mano laikais, tu turėjai būti patogus, tu turėjai būti kažkoks geras, tu turėjai būti kaip visi. Ir dėl tai buvo lengviau sakyti, nu taip, okei, okay, svarbu ne blogiau negu kiti gyventi. Svarbu ne geriau negu kiti, svarbu ne blogiau. O tas lygis, o kaip pas visus, kad būtų. Ir daugiau yra įgimta tas taip, toks, nu gerai, okei, okay. Tai yra nemokėjo sakyti žmonės ne. Ir vat tai kartai reikėtų išmokti sakyti ne. Vat skambina kažkas iš giminės ir ten kažkas skundžiasi, tu negali pasakyti ne. Kažkas ateina, draugas pijokas, paskolinkai ten savaitę, ten 20 eurų. Reikia sakyti ne. Dabar pasikeitė karta. Nu, čia reikia aišku geriau nardyti, ne mąstyti, bet pasikeitė. Dabar tas taip lengviau. Žmonės daug lengvesni. Kažkas, va, tą pačią senesnę kartą, gąsdina, kad jaunimas nieko nenori savo. Nenori buto, nenori namo, nenori žemės, nenori mašinos, nenori nieko, nori tik tai naudotis, pasinaudoti, eiti toliau.
Nu, bet tai pasikeitė. Tai gerai, blogai, ką žinau, visur yra trūkumų, visur yra privalumų. Tai vat apie tai yra įvairių praktikų. Žinot, aš stengiuosi duoti bazę. Stengiuosi pakeisti jūsų mąstymą. Mąstymą pakeisti, žiūrėkit, aš nesakau, kaip mąstyti. Ja? O nes tada kaip dabar vėl, tada kai visi, tai ko, jau keitė mąstymą, su Tarybų sąjunga buvo, ne, ten prieš tai dar, dabar va, Europos sąjunga vis keičia tą mąstymą, ne? Ne, nesakau kaip, bet keisti tokį, kuris veda jūs prie jūsų svajonių. O ne keisti tokį, kurį partija pasakė. Tai kas nors dar. Taip. Pavelas klausė, Evgenijau, ar verta dabar tokiu laiku investuoti į paslaugų verslą, grožio paslaugas, autoservisas, ar bus krizė Lietuvoje, įdomi jūsų nuomonė. Nu, krizė dabar išsipirko, 16 milijardų paskolino, akivaizdu, kad jos nebus, dabar šers visus pinigais, kitaip jums pasakysiu. Pasaulis visiškas kraizė ir nežinau, kokios ten tos pranašystės, ne, bet iš esmės taip pat ir Romėnų klubo paskaitykite, labai rekomenduoju, pranašystės visas įsipildo, ten simpoziumas didžiulis mokslininkų, filosofų, tyrinėtojų, profesionalių žmonių, kurie gaudosi, kaip funkcionuoja mūsų pasaulis, mūsų žemė, žemės mastu. Ir Romėnų klubas yra įkurtas jau prieš 60 metų. Ir pranašystės jo išsipildo. Ir galite paskaityti tas pranašystės, kas vyksta su pasauliu. Labai įdomu, labai, labai, labai verta paskaityti, kas mėgsta nardyti. Kas mėgsta giliai pamąstyti. Dabar, kadangi tų pinigų spausdina, bet nesukuria jokios vertės, tai aišku, veda civilizacijai kolapsą. Bet, nu, kam įdomu, tai 5 metai į kadenciją, ne, ar ten į Seimą, ką, sugebėjai kažkur prasisukti, padarėjai kažką ir išėjai. Ačiū Dievui, kad tavo jo, valdymo kadencijos metu nebūtų krizės. Va, tai viską, ką nori visi vadovai, valdovai, tik tai kad neįvyktų. Dėl ką reikia daryti? Kadangi sukurti vertės negali. Padaryti kažkokią tai padidinti BVP arba sukurti padidinti ekonomikos rodiklius, gali tik skolintis pinigus. Tai daro ne tik Lietuvoje, tai daro visą Europą. Dabar va, 80 milijardų vėl spausins ir išdalins visom Europos Sąjungos, vėl su padariniais po koronaviruso kovot. Bet čiagi nesprendimai. Čia net aš nenoriu gilintis, net galvoti nenoriu, nes nelabai, kad mano diskusija ką nors pakeis. Todėl, Pavelai, atsakinėjau į tavo klausimą, ne? Pirmiausia, jeigu nežinai, ar investuoti, reikia eiti lavinti savo investuotojo intelektą, jeigu esi investuotojas, ne? Nes jeigu nežinai, ką investuoti, tai 99,9, kad prakiši. No? Ir blogiausia, ką gali padaryti, ateiti, paklausti pas mane, kad aš pasakysiu ir padaryti, ką aš pasakysiu. Tai yra blogiausia, ką galima padaryti. Ir todėl, jeigu aš mokinuosi, žmonės irgi nesupranta, kad aš mokinuosi. Kaip mokinuosi? Aš mokinuosi, bet aš priiminėjau sprendimų savo, dėka tų žinių, o ne sužinau kažką ir bėgu daryti. Tai blogiausia, ką galim padaryti. Nes dar ne dėl, kad tu supranti, kaip tai funkcionuoja, o dėl to, kad nu, kažkur girdai. Va, visi ten daro, va, kad bitkoinas tai ir buvo, išpiarino jį ir visi investavo. Bet ne, nesuprato, kaip veikia. Nu, ir aišku, daugumą prarado, nu, tai kaip jūs įsivaizduojat, ką visi, kur, pažiūrėt milijonierių, investavo visi, kur jie parodykit milijonierių, tyli visi guru bitkoino. Sakiau, kad tai bus, kad visi dings, o visi jau čia pradėjo kaip investuoti ir taip toliau. Nu, va, tai va, jeigu jūs klausysit, jūs sužudysit savo gyvenimą. Nu, gausit bent patirtį. Jo, tai negi jūs tikitės, kad ten pirma ar penkta investicija, jinai, jau viskas, padarysiu Voronu Buffettu, ne. Tai va tas pats Voronas Buffettas, paskaityk Pavelą ir visi kiti, kas nori būti investuotojas, perskaityk viso jo pranešimus investuotojui. Ten yra apie 30 metų ar 20 metų jis tai daro. Ir jis sako, aš neinvestuoju verslą, kurio nesuprantu. Tai yra, nu, ant tiek, kad aš vos negalėčiau jį padaryti. Tai reiškia, aš suprantu, kaip jis funkcionuoja, aš žinau, kas ir kaip ir ką, ir tada aš galiu investuoti. Ir ten yra daug visokių triukų. Nu, pavyzdžiui. Man tas labai gerai kaip pralaužė. Žiūrėkit, dabar visi, kas norite investuoti. Kaip gerai, kad laisva tėma, galiu iš tos tėmos kažką vat, padaryti. Žiūrėkite. Buffettas daro taip. Žinokit, jeigu kažkas galėtų pakonspektuoti tėmas, vat, pavyzdžiui, kaip elgiasi Buffettas, nu, kokios tėmos pakalbėtųsi, kokius klausimus, būčiau labai dėkingas, būtų tokia, aš vas cengiuosi dėl jūsų, kažkas apsiimkit, parašykit, aš galiu konspektuoti. Būtų labai fain. Kad ir nuo šios akimirkos būtų neprisimenat, nesvarbu, bet surašyti, ką aš atsakinėjau. Taigi Buffettas sako tai. Žinot, kaip jis investuoja? Pavelai, bus labai įdomu. Kaip jis investuoja ir pasirinka investavimo įmonę? Kodėl jis, pavyzdžiui, investavo dabar ten nesenai 25 milijardus Apple?
nes jis nesuprato, kaip jinai veikia. Jis nesuprato jos verslo modelio. Ir jis sako, jeigu aš nesuprantu, aš neinvestuoju, tad kai aš pradedu suprasti, aš įvertinu kompaniją, nežiūrėdamas į jos vertę rinkoje, kapitalizaciją vadinamą. Nežiūrėdamas, tarkim, tavo ten auto, grožio paslaugos ar autoservisas, ten, nežinau, vertas ten 100 tūkstančių, ne, pavyzdžiui, eurų. Jo, tu nežiūri tą kainą, tu nežinai kainos, tu analizuoji tai ir savo priimi sprendimą. Sakai, šitas ten autoservisas vertas 200 tūkstančių eurų. 200 tūkstančių eurų. Tada tu nueini ir paklausi, už kiek jį parduodat? Ir jums sako 100 tūkstančių. Tu sakai, o, neįvertinta tai kaip turi būti, nes aš žinau, aš įsigilinu. Ir tada aš investuoju. Nupirku kompaniją, įmonę, nesvarbu, servizą, kuris vertas 200 tūkstančių už 100. Gali būti, kad ateis ir sakys 500 tūkstančių. Sakysi, pervertinta kompanija, įmonė, projektas, verslas. Va štai koks, jo, investavimo intelektas. Nu kietaigi, kietai. Pavelai pasakė, kietai. Taip, Tomas klausia, kaip geriausia motivuoti save, darbe ar namuose? Oi, kiek aš galėčiau apie tai pakalbėti, žinote, kad aš jau nuo 15 metų perėdinu visiško prie online, ne, ne tik mokymų transliaciją, vat ką dabar darau, ne, dabar visi daro, nes nelabai yra pasirinkimo, aš jau tai darau 5-6 metus, bet visiškas tas ir darbuotojų valdymas, komandos ir toliau, kad, bet reikia suprasti tokį dalyką ir Tomai čia labai bus įdomu. Ir aš, žiūrėk, dažnai klausia, jo, motivacija, motivuoti, kaip suras žmonių, kaip suras gerų darbuotojų ir taip toliau. Labai viskas paprasta. Yra tuščių plepalų žmonės ir yra veikėjai. Čia bazė, ką reikia suprasti. Veikėjai, kurie veikia, yra tie, kurie nesikeiks. Jo, malaše. O yra veikėjai, kurie veikia. Dabar. Jeigu pas tave tu arba pas tave, nesvarbu, aš plačiai atsakinėjau, ne? Jeigu tas, kuris mala še, jis norės tik ofiso. Nes bus su ko pamal še. Ir jis bus motivuotas, nes vampyrai siurbs energiją iš kitų, maišys trukdys kitiem dirbti ir taip toliau. Jo. Jeigu jis namie, jis nenorės dėti namie. Nes nebus iš ko patraukti energijos, nebus su ko pamal še. Dabar klausimas atsakyti reikia savo, o kas aš? Malant iš šioje, ten žinai, kavytė, ką valgysim. Žinote, nuo 11, kur eisim pietauti? O visi, tėva. O jo baliuką, gėlytė, čia palaisit, kažkur. Kiek visokių dalykų, ne, kad tik nedirb. Jūs suprantate, ofise, kiek žmonės dirba? Atsakykit savo sąžiningai. Nu, 2 valandas iš 8. Už 8 gauna, 2 dirba. Kur dirba, va, daro. Viską kitą ten. Fantazuoja, skrolina, tūlika eina, parūkyti ir taip toliau. Čia visų verslininkų, kurie samdo žmonės, moka atlyginimus, skausmas. Čia su tokia tema, kaip galėčiau nuo ją nueiti, tarkim 5 valandų, o tik apie verslą kalbėti. Dabar, motivacija, atsakinėjau tiesiai, čia buvo įvadas, tiesiai, motivacija tai yra energija. Energija, o aš ketvirto knygų šiek tiek aprašinėjau, tai tokius kaip testus, kad visą pratestuosi, ten būt kol kas, nežinau, gal apie 30-40 bus tokių kaip temų, testų, piramidžių, savęs pamatavimo, būtinai, būtinai pamatuoti, nes tai ir svarbu. Žiūrėkit, dabar nuo pradžio. Mes darome tik tai tai, kam turim energiją. Tai yra norim. Energiją mes vadinam liaudiškai noriu. Nenoriu dirbti, nėra energijos, noriu. Tai gali būti visko, tai nežinau. Sekso galiu norėti, nenorėti, ne, dar ko nors, pasivaikščioti. Nu, noriu, nenoriu, yra energijos, nėra energijos. Po to, nu, primityvus, jo, visokie, kas mėgsta, tai motivacija, kad ją parduoti, praves, motyvų, huhu, ahei, hei, ten, nu, taip toliau, nu, ką, reikia žmonėm gyventi. Ir toliau reikia tokių prigalvo dalykų. Tai yra, kas vadina alia motivacija. Motivuotas, iš tikrųjų, turintis energiją ir turintis norą. Kažkokiu. Gali būti, pavyzdžiui, gudrašyklis. Ir turintis norų, ką nors sugudrauti, apgauti. Ir turintis energiją. Nebūtinai energingas, motivuotas žmogus yra geras, doras žmogus. Sažiningas žmogus, šviesus žmogus. Tai galbūt tamsus. Hitleris buvo turbūt irgi motivuotas, ne? Stalinas, Lukašenko, motivuotas automatų laksto. Ja? Nebūtinai tai yra. Taigi, todėl, jį, Tomai, matau, kadangi
tave matau dažnai, tikrai žinai, ką turiu minį, bet geras klausimas, atsakinė visiems. Reiškia, mes turim neieškoti, kaip motivuoti save, nes jeigu ieškai motivuoti kaip save, būti su tuo žmogum, gyventi ten, veikti, dirbti ten pas kažką, daryti tą verslą. Jo, ką nors. Jeigu reikia motivacijos, mes darom ne tai, ką norim. Reikia tą viską nachr mest ir eiti ieškoti tai, ką noriu. Kur man motivuoti nereikia savęs. Nes jeigu aš save motyvuosiu, kas labai pelninga visiems motivaciniam oratoriam, ar kaip jūs vadina, ne, treneriam motivaciniam, ne, ko aš nemėgstu, gi žinot, mano motivacija keiksmažodis, ne, mano leksikone. Tai, jo, vietoj to, kad ieškoti ir bandyti ten sugudrauti, pašokinėti, po šaltų dušų maudytis, ten dar kažką, nu čia apgauti save, nesigilinti save, nepripažinti savo, koks tu esi. O čia yra baimės, jo, ten visokie, visokie dalykai, dėl kurių tu negali daryti, ką nori. Ir čia visokių, mano vienas iš tokių patikrinimų metodų, tai yra, va, aš mirštu, ten po minutės mirsiu ir aš, va, ko aš gailėsiu. Aš galėčiausi tik tai, jeigu aš nepabandžiau. Ir jeigu aš, va, dabar kažką keičiu, darau ir aš nepabandysiu, aš einu tenai, žiūriu, aš gailėsiu to, aš darau. Kokia motyvacija? Tiesiog. Taip pat, Tomai ir visi, ypač jaunimas, nesitikėkite, kad nu, bus gyvenimas su ten rožėm klotas, ar kaip čia pasakyti, ne? Reikės dar dviejų labai svarbių dalykų. Valios ir disciplinos. Nebus jokios tokios veiklos, kad jūs ten 100% visada nori, nu kaip nori, nu ir skraidai naktį, ir keltis reikia ten ketvirtą, ir nedamiegi, ir nedavalgai, ir pavalgai kokį nors blogą maistą, ir to visko būna. Bet yra valia ir disciplina vis tiek atlikti ir padaryti tai. Tai turi būti. Jūs pripažinti turite, kad taip yra. Dabar žiūrėkite. Kuo mažiau jūs gyvenime darot, ką norit, tuo daugiau reikia valios ir disciplinos. Tuo sunkiau viduj. Kuo daugiau darot, ką norit, tuo mažiau reikia valios ir disciplinos. Turite mėgiamą veiklą. Nu, reikia keltis anksti. Nu, kažkam, pavyzdžiui, man nepatinka anksti keltis. Ne? Nu, ten šeštą, septintą. Jo, ar ten dar, nu, bet viskas kita fainai. Jo, ten, nežinau, turite antrą pusę, pavyzdžiui. Nu, nepatinka ten, nežinau, ten, ką nors, nežinau, siurbinti namus ar ten ruošti valgyti. Nu, bet viskas kita smagu. O taip, aš bent taip mąstau. Taip, okei. Okay. Domantas klausia, galbūt žinai ar išsiskaitęs derybų psichologinės knygas? Jeigu taip, kokias knygas patartum perskaityti dirbant NT su nekilnojamu turtu? Yra turbūt tokia, turbūt viena pirmųjų knygų, kur aš perskaičiau, aš nežinau, prieš turbūt 20 metų, buvo tokia kaip labai labai tokia įdomi apie super pardavėją, kuris atvažiavo iš miesto ir pardavė viską, viską, viską pardavė tiem žmonėm. Jau pirko ir pirko, viską ir pirko. Man tai pralaužė. Aš nepasakysiu nei pavadinimo nieko, sorry, bet at man, jeigu tai pasakyt, kuri pirma, kad pasirodo, kad tu gali su žmogum komunikuoti ir buvo lūžis. Ten nedavė kažkokių metodikų, aš paskui tiesiog gyvenimą labai, nu, aktyviai, manau, gyvenau, daug ką pardavinėjau visada, idėjas, produktus, paslaugas, kitaip tu nieko nepadarysi, mes visi pardavinėjom ir pardavinėsim, taip visada yra. Savo laiką galim pardavinėti už pinigus. Kažkas ofise dirba, sako, aš nieko nepardavinėju, bet pardavinėji save, savo įgūdžius, savo laiką už pinigus, už atlyginimą. Ir todėl man pralaužė tą galvą, tada protą, aš galvoju, žmonės perka tik tai, kas jiem yra nubūtina. Tai yra, ar sulūžo, nu, tada nupirkau, ne, arba man reikia. Nu, aš buvau, nu, jaunas tada buvau, aš nežinau, kiek man metų buvo, nu, tikrai nedaug. Ir tarkim, malė, nu, vat, namai, nu, reikia televizoriaus, nu, tu nueini ir nupirki televizorių. Nu, aš galvodavau, kad taip yra. Nu, iš tikrųjų, aš taip manau, sąžiningai taip turėtų būti. Bet pasaulis taip greit keičiasi, kad kartais aš dėkingas, kad man kažką įsiūlė. Nu, žiūrėkit, koks niuansas yra. Yra paspirtukai, žinot, tokie Bolt, nu, Lietuvoje. Jo? Ir aš galvoju, nu, kažkokia nesąmonė tie paspirtukai. Ir va čia vasarą aš esu Lietuvoje ir aš pabandžiau vieną kartą. Nors senamiesty visada gyvenu, ne? Pabandžiau vieną kartą, tik su jais važinėjau. Įsivaizduojat? O blogai man pardavė, galėjo seniau parduoti, jeigu jau ten porą metų. Įsivaizduojat, kaip būna? Pasaulis greit keičiasi, nesugeba adaptuotis. Bet grįžtam prieš ten 20, man kem 5, prieš kokį man buvo gal turbūt kokie gal, nežinau, 16, 18 metų, kad aš perskaičiau. Ir tada man buvo šokas,
kad žmogus kažkokiais tai būdais sugeba parduoti žmogui to, ko jam nereikia. Ten taip knygų ir buvo, ten toks biškai pasitrolinimas, psichologiniai visokie ir buvo. Ir aš galvoju, man, kitą prasme, tu gali parduoti žmogui, ką tu nori, o ne ką jam reikia. Ir taip, sutinku, trumpalaikiai perspektyvai, čia dabar greitai, be meilės klientui žmogui, to galima. Ir galima, turbūt rasti knygų ir taip toliau. Aš neskaičiau ne vienos knygos, kuri mokintų mane parduoti žmogui to, ko jam nereikia. Ne, tiesiog, man, ne dėl to, kad aš jau atsisakiau, ar aš va, sakau, ar neskaitysiu blogą knygą. Tiesiog man, aš neskaičiau. Aš neskaičiau tokių pardavimo psichologija, ką nors tokia. Parduok bet kam, turbūt, nu yra tokių pavadinimų, turbūt, nežinau, ne vienos neskaičiau. Kodėl? Ne dėl to, kad aš protingas. Dėl to, kad aš aktyviai labai gyvenau ir aš viską išmokau realiam gyvenimui. Ar tai geriau, negu skaityti knygas? Manau, kad ne. Manau, kad reikia skaityti. Bet iš savo patirties galiu pasakyti, ne, kad viskas priklauso nuo to, kokia jūsų strategija. Nėra blogai ten parduoti žmogui kažką. Nu ką jūs parduosite jam? Nu neparduosite sugedusį šaldytuvą, ne? Nu kažkokį tai daiktą, kuris jis prisima atsakomybę ir nupirks iš jūsų ir viskas. Čia jo atsakomybė, ne jūsų. Jeigu jūs neapgaunat, nemeluojat, ne? Bet čia trumpalaikė perspektyva. Suprantat? Nes ilgalaikė strategija tai kurti su klientu santykius ilgalaikius. Tada reikia pardavinėti jam tą, ką jom reikia. Tai yra mylėti žmogų. Nes kai myli žmogų, duodi tai, ko jam reikia. Ir tada jūs sukursite ilgalaikius santykius. Ir jeigu esi nekilnojamo turto brokeris ar pardavėjas ar kas nors, ne? Tai tu klientai grįš ir grįš ir grįš, nes tu pasirūpinai jais. Ir čia labai sunku padaryti, jeigu yra kažkokia atsakomybė, ne, buitis, nežinau, leasingai, kreditai ir taip toliau, reikia valgyti. Ir sako, nu ką, man reikia gi valgyti. Ir taip niekas nieko negali sukurti. Plius čia Lietuva, mažai žmonių. Būtų kokia nors Amerika, ten vienai valstijai padirba, kitoje padirba ir gal ir uždirb gali milijonus. Kitoks mastas. Nu, ale apgauti, ne, kuo daugiau žmonių. Tai yra parduoti, ko jums nereikia. Taip. Kai važiuojam toliau. Geri klausimai, fain, aš taip ne, panardau. Kaip jums patinka? Tinka toks formatas? Taip, gerai, žiūriu toliau. Šiaip ačiū Jums už klausimus. Jo, dėl konspektavo nežinau, niekas neparašė, kad užkonspektuotas temas. Taip. Egidijus, kaip tvarkyti su darbu atidėliojimu? Nes paprasti reikalai trunkantys 5 minutės susidės savaitėm, kodėl tai atsiranda ypač ilgesnį laiką užsiimant savigyda? Nu, turbūt jie nesvarbus. Nesvarbus. Čia galiu panert, ne, giliai pamastyti tokį dalyką. Labai lengva mesti tokią frazę, ne, tai jie turbūt nesvarbus, jeigu nesvarbus, ten nedaryk arba darai ne tai, bet tai nelabai paaiškina, žiūrėkite. Taip, tiesa, aš tai irgi galvoju. Jeigu mums tai nesvarbu, mes nedarom, atidėliojam. Kas svarbu, mes darome ir nepamirštam, ir darom, ir greit. Čia vėlgi, reiškia, dažniausiai žmogus, reiškia, negyvena idealiai, kaip jis nori, todėl šitas užknisa, šito nenoriu, čia tempiu, nes neįdomu, nuobodu, nėra gražos, nu ar piniginės, finansinės, emocijos, jo ir toks, kam daryti. Tai čia daugiau galbūt aš mąstyčiau, kaip paversti savo gyvenimą į tokį, kad viskas džiugintų ir viską norėtų daryti, kad tas būtų efektyvumas. Jeigu to nedarysit, neperkelsit save to tokio kito lygio gyvenimą, ne, tai teks ieškoti vat, motivacijos, jėgų, energijos ir taip toliau. Reikės ieškoti. Vakars. Taigi, reikės ieškoti to. Ir nu, gyventi tokioje kančioje, ieškoti metodų, kaip greit pabaigti, ten aš irgi prikūręs tokių, kaip vat, delegavimas, kaip pasiskirstyti visus darbus, reikalus, kubus, svarbus, prioritetiniai, pas mane yra testai, praeikit mano savigos ABC. Daug ką išmoksit ir pagreitėsit labai stipriai. Toliau, viena iš geriausių man veikiančių tai yra deklaracija tų darbų, nu, kad aš įsipareigoju padaryti, jeigu ne, nu, tai kažkokia telia bausmė ar ten bauda ar kažkas. Ir susitarti su kitais žmonėmis, nes kitų žmonių pavesti, nu, žinot, nu, mums tai svarbu, mes nenorim kitų žmonių pavesti. Ir todėl aš taip darau. Nors aš apsuptas žmonių, apsuptas įsipareigojimų, pas mane yra visokios įvairios, nu, didelės atsakomybės turbūt, aš manau. Ir man lengviau, jo, kovoti su to tinginystė. Ir netikti kažkokių darbų. Man lengviau juos padaryti, nes yra atsakomybės. Tai vat galbūt esi tokio, kad gali daryti, nedaryti, toliau nedarai. Nu tai o kam daryti, jeigu gali nedaryti? Ramūnas klausia, ar kris ant kaina, kada, kiek?
Nu, čia geriausia turbūt yra pilna video, turbūt, aš nežinau, aš nežiūriu, video turbūt yra pilna NT specialistų, kris, nekris. Visada turit žinoti. Jeigu žiūrit video, skaitot knygą, kokie motyvai to žmogaus, kuris jums tą informaciją pateikė? Nu, kokie motyvai NT brokerio sakyti dabar, kainos kils, pirkite, investuokit. Nu, kokie motyvai, kad jūs atsistytumėt, nupirktumėt pas jį, nugi logiška. Nebūtinai jis meluoja, bet būtinai tokie motyvai. Matėt brokerius kitų, viskas kris, nepirkit. Nors vieną, meskit man video, brokeris sakyt, ne, viskas kris, neinvestuokit, laukit 3 metus. Nepasakys, nes ką jis valgys. Ir todėl aš neklausysiu, niekada neklausysiu tokių žmonių. Aš nesuinteresuotas, nenoriu jums nieko parduoti su nekilnojamo turto, ne? Aš be rankų tieksiu, be abejo, pažįstu daug ką, kas užsiema, turi, stato ir statys ir ten daug kur, kokiu šalyse ir taip toliau, gaudosi. Jo, tiesiog, nu, žinau. Ir aš nesu motivuotas, suinteresuotas jums kažką parduoti. Iš manęs galima tokią tiesą švaresnę išgirsti, ne? Nuomonė mano. Ne tiesa jo, nuomonė. Suprantate, su nekilnojamo turto. Nu, keista situacija realiai. Realiai turi būti krizė, pinigai spausdinami, ta krizė stumima. Kaip iš jos išlys, aš net neįsivaizduoju. Esu garantuotas, kad turtas nekilnojamas pervertintas. Bet, nu, reikia gi žinoti, Ramūnai, kokie tikslai. 10-20 metų investuoti, ar 2-3, ar mėnesis, jo, viskas toks trapu. Turiu per mažai informacijos, kad man duot kažkokį atsakymą. Tiesiog duot, ką galėjau, atsakiau. Taip. Dangyra rašo, šiuo metu turiu tokią baimę prarasti tai, ką turiu, materialiniai dalykai. Kaip tos baimės išvengti? O kam išvengti? Nu, bijai draudiesi, kasko, ten civilinis, ne, turto draudimas, investicijų draudimas. O ta prasme, kas tai yra? Blogai miegi? Nu, tai gal per daug laisvo laiko. Žinot, kaip sako, ne? Kada vaikai prisigalvoja, paaugliai kažką, kai daug laisvo laiko reikia duoti sporto klubai, ten užsiėmimai, būreliai, kad neturėtų laiko laisvo prisigalvoti nesąmonę. Jo, kad prisigalvotų ten, kur yra. Todėl kartais atrodo, ne, nu, argi gerai būti be baimių. Ai, parduosiu, surizikuosiu, padarysiu. Tai gali būti kvailystė. Reikia užduoti savo klausimą, ar ta baimė man trukdo judėti kažkur link ten, kur aš noriu. Jeigu taip, tada išsiaiškinti, ar tai baimė teisinga, nu tai yra gerai, savisaugos instinktas, ar jinai kliūdanti. Baimės yra, nu, yra tokių tipų, skaitykime, keletos. Pirmas, įdiegta jums vaikystėje, mokyklos, visuomenės, vat kad ten blogai. Ir tada jūs turi jaučiat tokią baimę ir nenorite ten eiti, nes tipo ten blogai, bet jūs net nebuvote. Antras, tai yra patirtis skaudi. Ir jums užsifiksavo ir jūs bijot. Nu, tokios va dvi, su kuriuom galima pradirbti. Kurias galima pakeisti, apmąstyti, pavaikščioti psichologų, kas kažką dar. Taigi, toliau. Simas klausė, sveiki, kaip priims sprendimus? Kokius? Gal nereik? Kokius? Taip, okei. Okay. Kaip daryti, jei darbe dirbi darbas? Darbe dirbi, darbas iki 5, bet baigi 22 valandą ar vėliau, bet viršvalandžių nemoka. Nu tai pakeis darbą. Arba išsiderėt viršvalandžius. Kodėl nemoka? Arba nesi geras specialistas ar kažko tai ten nemoki ir bijai, kad nerasi tokio apmokamo darbo, todėl dirb toliau. Visokio yra, kiek ne variantų. Ką aš turėčiau sužinoti? Suprantate? Todėl, nu, tik taip galiu atsakyti. Julius klausė, kada pastatysite tikrą savivykdos realizacijos universitetą Lietuvoje? Nu, dabar, kai su virusu, tai čia toks vaizdas, kad turbūt niekada. Ką, jis stovės tuščias? Tuščias stovės. Jo, buvo ir sklypą tokį neblogą radęs. Būtų čiotkai, fainai, bet pasikeitė viskas. Iš tikrųjų, tai buvo neišvengiama. Draugai, ruoškitės tam, kad, nu, žinot, kaip nekeista, praleisite daug laiko ten, kur jūs esat dabar. Atsiras virtuali realybė, didesni televizoriai, 3D, 4D, 5D, nu tiesiog. Žmogus gyvena iš esmės dėl emocijos. Nu, kurie įvardina kaip laimė, laimingas, tu brėžimės dėl emocijos. Reiškia, reikia patirti, kad jausis laimingu, motivuotu, energingu, turinčiu daug energijos, norinčiu daug veikti. Reikia jaus gerą emociją.
Ir viskas, žmogus tampa tokia, jo, nuo emocijų priklausanti būtybė, kuri nori džiaugtis, kuri nori naujų potyrių, pojūčių. Ir to galima pasiekti viską, nebūtinai čiupinėjant, skrendant ar vaikščiojant. Galima tai patirti su virtualia realybe. Ir manau, kad sekantis proveržis, kas apie visi galvoja, nu, tai aišku, virtuali realybė. Dirbtinis intelektas ir virtuali realybė. Va, ten bus wow. Nes tuščia. Niša neužimta. Niekas nesugeba nieko kol kas sukonstruoti. Technologijos neleidžia. Jau viskas sukonstruota. Lėktuvai, mašinos, ir čia jau planai. Viskas. Ten Didžioji Britanija bus tik elektromobiliai. Nu, čia kosmosas. Kodėl žmonės nejaučia, kad tai yra, nu, tiesiog tai yra wow. Kad nebebus nei vieno išskyrus elektrinio automobilio. Pilnai, ne hibrido net. 33 metais, kada, nu, 10 metų. Tai nu, čia tiesiog nesuvokia, kad čia yra kaip Marsas. Kaip Marsas. Viskas nebebus. Jokio, tik elektrą. Čia man šokas, man vau, kad yra visiškai kitas pasaulis, kita civilizacija. Viskas, kita civilizacija. Taip, aha, taip, a, Ramūnas patikslino, va, šiek tiek daugiau informacijos. Patikslino, noriu įsigyti namą. Daug info yra aplinkui, dėl to noriu adekvačios nuomonės. Nu, žiūrėk. Aš taip mąstau, ne? Pas mane pastovi tokia dilema. Butas, namas, ne? Butas suteikia, ką uždarei, skridai kur nori, grįžai kada nori. Namas jau žolė, tvorą dažyti, kaimynai prižiūrėti, kad neapvogtų ir taip toliau. Ne, nu, aš taip sutirštinu, bet iš esmės. Namas, jeigu tu nori, kad augtų namas, aš nežinau šokių miesto, nežinau visų rajonų. Namas turi būti tam rajone, kur sklypų daugiau nebus. Ima maksimaliai. Jo, sklypų daugiau nebus. O jis bus paklausus ir populiarus. Toliau, statyti namą reikia, nustatyti arba pirkti, įsigyti tokį, kurio ilgaamžiškos, jo, technologijos. Nu, pagalvokite dabar, 20 metų senumas, ne tiek daug namas, nugi, pilis ten stovi po 500 metų. 20 metų namas, kaip atrodo? Keramzitas, plytos kažkokios tenai, nu, baisu, baisu. Tai reiškia, tikėtina, su mūsų greičiais technologijom, po 20 metų namas atrodys taip pat. Reiškia, reikės visiškai renovuoti. Ir visas tas augimas nueis ant remonto. Labai, ne? Toks. Toliau, kaip yra įdomu, kadangi mes norim būti laimingi, ne visada reikia to šalto proto. Nupirkt namą, čia investuosiu, tegul būna, paaugs. Gal tiesiog norisi namą. Ir dėl to, kad jame gyvensi, būsi, nu ir jis gal tikėtina, jeigu įsigysi gerą kažkokį sandorį, jis paaugs ten, po ten 10 metų kainuos plus 20 procentų, pavyzdžiui, ne? Kas yra puiku, ne? Ir tu dar jame gyveni ir kaifuoji ir dėka to kaifo, energijos, džiaugsmo, tu dar kažką kuri ateina gerų idėjų su bloga energija. Jeigu esi nelaimingas, gi neteis gerų idėjų, nu kaip gali ateiti jo? Tai buvo bloga, kad atėjo gera energija, ne? Ta gera idėja. Todėl namas labai toks, aš manau, namus verta tik statyti. Jo, žiūrėti kaip į biznį, verslą. Jo, per slypą, dalinti, tai yra bus 2-3 metai. Tai kokių 3 metų projektas, kol sklypus, kol projektai, kol pastatysi, kol prasiduosi. Tai yra maža tikimybė prarasti. Jeigu net ir bus krizė ir kažkas nepirks, metai du vis tiek atsistato ir parsiduosi, bet reikia turėti iš ko gyventi. Ar tai kreditiniai pinigai, jo? Ar turi kažkokių tai pajamų, ne? Iš kur. Todėl, suvok, kiek yra daug tokių situacijų. Matot, vat kai verslas, ne? Iš dalies tai verslas tai sistema. Sistema, kuri turi turėti kontrolierių, kuris kontroliuoja sistemą. Viskas ok. Bet verslas susidaro iš ko? Iš šimtus tūkstančių smulkių dalykų. Čia kaip paklausti. Ateit pas Ronaldo, futbolistas toks, ir sakyt, kaip įmušti įvartį? Nu ir sakys, nu tu įsivaizduoji, 200 tūkstančių ten. Taip, ko, čia ten bėgau, čia, nu tiesiog, įsivaizduoji, negali, nu kaip atsakyti. Arba kaip laimėti šachmatais, arba kaip sugroti Mocarto simfoniją. Vot kaip su smuiku išmokti kaip Paganinis. Ta prasme. Nėra vieno atsakymo. Tūkstančiai dalykų. Tūkstančiai dalykų. Todėl atsakysiu, kaip ir atsakinėjau čia dar kažkam, kad jeigu visgi nori investuoti, reikia lavinti savo investuotojo intelektą, nors kažkiek, nu tai pusmetį kokį skirti, metus, jo, nekilnojamas turtas, kaip tai vyksta, kas yra sandoriai, kokie trūkumai, kokie taip toliau. Nes žmonės to šiek paprasčiausiai nemoka skaičiuoti, reikia išmokti skaičiuoti. Atrodo irgi, pavyzdžiui, va, nupirkau butą, nuomoju. 5-7 procentai metinė grąža. Nu, tarkim, jo, sumoku 15 GPM procentų. Toliau, kas kiek laiko man reikia, jeigu viskas gerai? Neapvogė, nesudaužė, nesudegė, neužlėjo. Nu, gerai, draudimas, bet ok.
Po kiek reikia laiko man daryti kažkokį kosmetinį remontą, o po to kapitalinį remontą? Kiek? 10 metų. Kiek jis kainuoja? Ir įtraukti sąmatą 10 metų. Ir sumažėja iki 3 procentų metinių. Toliau. Tas, kur aš pirkau, gerai. Gerai. Dabar yra geras rajonas. Na, pavyzdžiui. O po to jis gali pavirsti negeru. Arba geresniu. Ir gali dar padidinti kainą, kurią irgi turi pridėti ten 10 ar ten 20 metų. Ir tai mokėjimas skaičiuoti. Ir reikia surasti tokių mokytojų, kurie nepardavinėja nekilnojamą turtą, o pardavinėja jums, pavyzdžiui, žinias, kaip investuoti nekilnojamą turtą. Suprantat? Yra didelis skirtumas. Kai mokino to, tai reiškia, nėra motyvo jums papasakot gražiai, kaip tik papasakot pavadinis akmenys, pavadinis, kas blogai, kas gerai, nes jis pardavinėja mokymus. Ir va čia aš labai džiaugiuosi, kad yra mokytojų žmonių, kurie suinteresuoti išmokinti, o ne kažką parduoti ar to pačiu. Suprantat? Nu, toks mažas niuansas, kuris gali išgelbėti jūsų investicijas, paprasčiausiai. Žiūrėti ne tos, kurie motyvuoti, jo, motyvuoti ir dirba su nekilnojimu ir pasakos iš to motyvo, o tie, kurie sako, aš neužsiiminėju, aš nepardavinėju, bet vat žinias aš pardavinėju. Vat kainuoja ten 2000 eurų, ten 3 mėnesių verslo intelekto, nekilnojamo turto intelekto lavinimas. Vat pas mane super, aš esu ten koks nors. Nu, Grand Cardonas, jis ten su nekilnojamu komerciniu dirba. Jo, yra pavyzdžiui. Ne tik su komerciniu be abejo. Tai fondą turi investicinį. Ne, nu ir jis ten kažkiek pasakoja, ne. Ir vat surasti tokių žmonių, aš manau, kad yra. Bet kad jisai, nu, sakau, jis dar uždirbtų iš mokymo. Sakytų, čia yra biznis, aš turiu išmokinti, tu gauni žinias, investuoji, užsidirbi, viskas, aš geras mokytojas. Ok? Taip, toliau. Ok, nu tikiuosi padėjau kažkiek. Rasa klausė, labas, labas, kaip bendrauti su žmogumi, kuris išanalizuoja kiekvieną sakinį, juose ieškodamas negatyvo? Nu vėl abstraktu, ne? Kas tai yra? Šiandien lietinga diena. Ir jis sako, kodėl lietinga? Nieko to. Ir nu, tai tada čia toks kažkoks vampyras ar kažkas, kuris kabinėjasi. Net neaišku, ne? Man reikia pavyzdžio. Nes aš taip nu, pradėsiu degalvoti. Bet iš esmės, mąstymas, koks turi būti pas jus rasą ir kitus, rekomenduoju labai, turi būti labai taip įsakiau, ne? Kažkaip jo, bet nu. Suprantat, pirmas dalykas. Aš labai, labai mokinu ir lavinu save, ir tai aišku, aš jau nuo vaikystės jaučiu. Aš mėgstu dalykišką bendravimą. Aš nemėgstu to familiarumo, jo, kai ten. Mane aš Evgenijus, ja, mane mama taip pavadino su tėvu. Aš Evgenijus, aš neženka. Suprantat? Ir man va tokie visi tie dalykai, kur žmonės nori tave pažeminti iki savęs, kažkur tai įsivaizduojama, kur jie. Man nepatinka, aš neišdidus, mane reikia vadinti ponas, ne, taip toliau, manęs nepavadino ponas. Nu, nori, vadina, bet. Tiesiog, nu gerai, tai priimtina gal ser, ponas, ten dar kaip, misija ten ir taip toliau. Okei, okay, nu tarkim. Bet čia irgi toks biškis žaidimas. Bet tas vat lygis toks, kada vyras pas žmoną, jeigu jinai kambarį, beldžiasi. Ir atvirkščiai be abejo, ir pas vaikus. Nes viskas, kas ne, čia mano namai, ko aš čia slėpi, čia yra akmens amžius. Tai nekultūringa, jo, iš esmės. Tai yra, nėra pagarbos, nes turi būti kiekvienas turi laisvą erdvę, turi laisvę. Jo. Tai jau dabar, jeigu taip mąstyti, ne, kodėl žmogus analizuoja? Jūs jau prašėt jo. Kokis įpareigotas analizuoti rasą. Kodėl? Žinot, pamokslauja, dar kažkas. Važiuokit, aš čia galiu pamokslauti. Jūs atėjot, žiūrit. Nepatinka, išjungiat. Nu,gi logiška, ne, aš gi neįeinu pas jūs, nesibeldžiu. Jūs mano prenumeratoriai, ačiū jums, kad visas ten 100+ visą laiką išsilaikėt. Tikiuosi, kad jums tai kažkiek padės. Man įdomu jūsų klausimai. Aš per juos irgi augu be abejo. Ir mes va taip kartu va, bendraujam gražiai. Man nepatiks jūsų klausimų, jūs man čia ką nors, nežinau, pradėsite manęs, jo, ir taip toliau kalbėti. Jo, aš sakysiu, blokas, aš pradėsiu kažką kalbėti, sakysit, visio, viskas, išeina. Laisvė. Todėl, pirmas dalykas, aš taip siūlau, jo, siekite, nu, pačiam išaugti žmogui, pačiam. Iš tikrųjų, kultūra ne ta, kuri primesta, o iš tikrųjų, pagarba kitam žmogui, jo erdvei. Jok jam kaip asmenybei, jo, gerbti jį.
Ir jeigu jūs gerbėt ir mylit, nu, tai jūs neteisit pamokslauti, jeigu jūs jų neprašė. Jūs nepradėsit ten kažką aiškinti, jeigu jūs niekam net neįdomu, ką jūs pasakojat. Ne? Jeigu jūs prašote analizuoti jūsų sakinius ir žodžius ir rasti jame negatyvą, ir tai daro žmogus, viskas puiku, jeigu ne, reikia sakyti, nu, eiktų šia. Ką tu čia aiškini? Ašgi neprašau. Aš taip manau. Nu, aš taip elgiuosi. Aš pats net kartais, ne tai, kad kartais, nu, būna situacijos, draugai su kažkur, aš kalbu, sakau, nepyk, aš nenoriu pamokslauti. Bet, nu, aš galvoju va taip. Bet ir man niekas niekada čia tik pradės mokinti ar ką, aš sustabdysiu iš karto. Iš karto sakysiu, jūs nereikia man, aš neklausiau, kaip man nereikia to. Ir čia irgi iš tos serijos, kur reikia mokėti sakyti ne. Reikia mokintis. Vieni moka sakyti taip, kiti tik ne, reikia ir tą mokyti. Taip. Aistė, kaip koncentruotis į save? Mokintis. Kodėl, žiūrėkit, pasakysiu, kodėl verta, nes kai kuriem aistė neaišku, ką reiškia koncentruotis. Ašgi sakau, save žinau, va alkanas, va mėgoti noriu, va laimingas, va nelaimingas. Tai aš patiksinsiu, ką aš turiu minį, aš tikiuosi, aistė turi minį tą patį. Koncentruotis į savo sielą. Kaip koncentruotis? Visą laiką analizuoti save, kada jinai skraido. Kada jinai skraido, ką darydama, kaip jausdamas, kaip jaučiasi. Jo, siela, vat skrenda, kada, nešliaužia. Žinot, dauguma žmonių šliaužia. Jie neskraido. Jie šliaužia, tiesiog, nu, vat. Bet potencialą turi visi skraidyti. Nu, žmonės turi, tik juos negali jų priversti, bet turi potencialą, visiems Dievas davė, nu kaip tik tai, nu vieni suformuoti, nenori savęs keisti, kiti tokie gimė, bet nenori aukti, progresuoti, ir yra tokie. Todėl aš galiu analizuoti, va šitas nori skraidyti, o šitas ne. Šitas nori skraidyti, kas yra be ribų. Ar jis gali iš karto? Ne. Negali. O yra žmonės, kur ne, nenori skraidyti. Nenori. Jis nekoncentruosis į save, jis koncentruosis į kitus. Į kitus. Tai vat, atsakyties į klausimą, čia buvo įvadas kaip visada. Kuo mažiau galvoti apie kitus? Jeigu galvosi tik apie save, tas egoizmas, kur sako, o, tu egoistas, galvoji apie save. Tai yra būti totaliu egoistu ir galvoti tik apie save. Pragyvenk savaitę. Tik apie save galvodama, darina absoliučiai, ką nori. Vat skambina, nenoriu kalbėti, nekeliu. Noriu kalbėti, skambinu, bandyti. Nu, taigi žmogus kitam pusėje telefono esgi. Tai vat pabandyk savaitę, atrasi tiek savyje dalykų. Wow. Kosmosas. Išvažiuok kažkur viena. Aistė, viena. Dar geriau be telefono ir be internetą. Ir pabūk. Bus baisu. Pradžiai bus baisu. Bet po to patiks. Taip, ok. Sandra klausė, kaip manote, jei moteriai beveik 40, jį vieniša, ar jie kažkas negerai? Nu irgi, jo, klausimas geras. Dabar vis daugiau bus tų vyresnių moterių, ne? Nes jos puikiai atrodo. Dabar gali pasirūpinti. Dabar šio laikmečio tai yra problema. Matot, anksčiau, aš va šiandien tarp kitko kalbėjau tą temą su draugu. Matot, anksčiau buvo lengviau gyventi santykius. Ir kodėl? Nes vienas negalėjo išgyventi. Nu, žinot, nu, tarkim, nu, nežinau, kiek jums metų, bet ten mano tėvai, jo, ten tėtis pradėjo, ten grįžo iš kariuomenės, taksistas, mama inžinierė, ne? Nu, kaip jie? Jo mokyklos laikų iki šiol vat kartu, ne? Jau 70 metų. Nu, kaip jie? Jiem po vieną sunkiau, bet dabar taip nėra. Dabar dar baisiau, nes dabar po vieną lengviau. Nereik derintis, neskirtingai, reikia. Vienam gerai. Išgyvent gali viską, tavo tvarka namuose, uždirbi pinigus, visi namuoji, gyveni, keliauji, kaifuoji, susitikimus eini, susitikai, paplėpėjai, nepatiko, ai, savaitgirį nuskridai, kur susipažinai, dvi savaitės padraugavai, bet tu, ai, ne mano žmogus, pau, ir dabar žymiai sunkiau su kursantikai, žymiai, nes mes galim būti viens be kito. O žinot, koks atsakymas toks biškis ezoterinis? O mes dabar ne kūniški santykiai turi būti, o sielų, vienodas svajonės. Vienodai tikslai, vat, kad būtų motivuotume viens kitą, ne valgydotume, ne pinigėlius sumestume būtį, ne dėl, kad vyras dirba, pinigėlius atneša, nesvarbu, kad geria, net ir dar ką nors. Viskas, pasibaigia. Ir dabar žmonės gali būti kartu, nu, paroje, ar kur tik tai, kur turi vienus tikslus. Ir dėl sunku, toj rutinoj nėra laimės, ir žmonės dėl to nenori būti. O dar netėjo ta samprata tokia, ne, mąstymas, kad
tos žinios, kad, tai mūsų tikslai turi apjungti. Mes turim būti vienodai žiūrėti pasaulį. Norėti vienodai, tada viens kitam padėti. Todėl toks dabar, nežinau, toks laikmetis. O ką tas sakyti, ar blogai, ar gerai? Gali būti įvairiai. Gali būti ir blogai, kiam, jeigu viena, gali būti ir gerai. Įvairiai gali būti. Neaišku. Neaišku. Indrė klausia, kaip kels savivertė? Taip. Savivertė, aš nežinau, nu man labai vėl abstraktu, ne, kodėl reikia kelti, iš kur žinot, kad reikia kelti? Pavyzdžiui, nu iš tikrųjų, iš kur žinot, kad reikia kelti? Kodėl, iš kur? Nu, tai iš kur toks sprendimas? Kodėl, kas pasakė? Aš manau, kad reikia. Nu, žiūrėkit, dabar tokia šiandien buvo tokia įdomi tema palėtės. Nėriau, labas. Labai įdomiai, sako. Aš negyvenu kaip noriu ir nesu koks turėčiau būti. Sako, o koks? Nu, tai ten laimingas, energingas, laisvas. Aš kur ištraukiu? Jeigu žinotum, koks turi būti, būtum. O jeigu nežinai, tai geriau tiesiog paprasčiausia, reikia savo pasakyti, kad auksiu aš, progresuosiu, o negalvosiu, koks aš turiu būti. Nes jeigu žinotum, būtum. Todėl savivertė labai sudėtinga. Čia labai sudėtinga, nes traganosi jau, kad aš jau žinau, kaip turi būti, duokit man tą. O reikia paprasčiau žiūrėti per save, jo, aš turiu progresuoti. Aš turiu kaip asmenybę augti. Ar tam padės savivertė didesnė? Ir tada iškart lengviau atsakyti klausimą. Ne? Ar tai, ne, nepadės prie ko čia, ar aš tapsiu didesnį, kažkas tai jau. Čia yra jūs rydent pasaulis bando. Pasaulis sako, nu, būtų didesnis savivertė, tau būtų gerai. Ir tave padeda stumti pasaulis. O reikia stumti pasaulį per save. Taip. Okay. Paulius klausė, į kokią bažnyčią einat? Į save einu, į kokią bažnyčią. Žmogus nesutvertas vienas gyventi. Nu, čia galėčiau pasiginčiuoti, bet nesiginčiu niekada. Faktas, kad jeigu iš prigimties ir gamtos, tikrai ne Dievo liepta, o iš gamtos, taip, be abejo, yra moteris vyras ir taip toliau. Bet kai Paulius atsakys, kad yra gėjai, lesbietės ir visokių kitų dar ten 19 rūšių žmonių, ką apie tai mano, ką sako religija ir tavo Dievas. Va, sako, reikia su Dievu bendrauti. Pauliu, pas tave monologas ar dialogas? Nes monologas su Dievu, aišku kas, ne, o dialogas šizofrenija. Taip. Sandra, taip, aš sutinku. Ok. Taip, gerai. Tai ką, draugai, kiek pas mums čia? O, mes kaip tik valandą. Taigi, manau, kad tikrai aš dėkingas jum. Jeigu klausimų nėra, gal minutėlė kokią palauksiu. Nežinau, man įdomu, vat, pavyzdžiui, mane privertė kai kurie su klausimais susimastyti, aš daugiau suprantu savę per juos, daugiau suprantu kitus žmonės, atitinkama, man lengviau gyventi, aš geriau suprantu pasaulį, mane supranti, kuo aš geriau jį suprantu, tuo lengviau man jame gyventi, akivaizdu, ne, adaptuotis, prisitaikyti, įkeisti, ne, suprasti, taigi čia yra esminis dalykas, nes dauguma žmonių klausimų tai yra būtent iš nesupratimo. Kodėl taip yra, a kodėl su manim taip, a kodėl, tu kad nu, neaišku tas pasaulis. Todėl labai rekomenduoju gilintis, mokintis. Tikrai manau, kad tai padės jums. Visada ateiti mano mokymus, nes žinote, duodu pamatą, ar tai versas, ar tai santykį, ar tai savykdo, kaip aukt pačiam progresuoju, duodu visokius labai naudingus dalykus. Viskas. Ačiū draugai, jums gražus vakaro, ačiū už klausimus, ačiū, kad tiek laiko išbuvot. Man patiko. Pakartosim. Parašykite klausimų. O, bus įdomus, pravesiu irgi vėl laivą. Ačiū, su jumis buvo Evgenijus, sakyk.